kalti. Tai tik mes ar kokias emocijas prisijungusite iš mesą? Čia visą laiką geros emocijos bus su geriausiais Lietuvos sportininkais, tai tos nuotaikos visą laiką yra geros. Esam nusiteikę, manau, gerai. Žinau, pradėsim dirbti ir tiek. Sezonas tau gana ilgas buvo, kaip jauties ir pavyko atsigauti kažkiek? Kažkiek jo, tai čia tos 8 dienos kaip praėjo, bet manau, kad užteks. Netradiciškai laimėjai Serbijos titulo, gal gali papasakoti truputį apie tas paskutinės rungtynės, kur techninių pralaimėjimų gavosi, titulą gavot? Nu, dar tokios patirties nesu turėjęs savo gyvenime iš tikrųjų. Aišku, buvo minus 12, galvojau, kad gali būti, kad reikės dar vieną žaist, bet prasidėjo dainavimai, ten yra kažkas taisyklės, kad jeigu apie vadovo ten šeimą pradeda dainuoti, man atrodo kažkas tokio, tai tada sustabdo varžybas, kol stojo visi fanai, kaip čia pasakyti, skanduo dainuot. Bet tie fanai, kaip supratau, nenustojo, jie toliau pradėjo dainuoti ir mes tiesiog išėjom į rūbinę, nes pradėjo mėtyti iš daiktų, iš ko tik tai begalėjo. Ir nuėjo į rūbinę, mums pasakė, kad gali būti, kad net nebežais. Čia tokia situacija. Prasitės į sutartį su Belgrado komanda, ar buvo labai sunkus sprendimas, ar svarstė galbūt grįžti į Lietuvą, ar pakeis kitą komandą? Nežinau, kažkaip galvot, aišku, visokių minčių buvo, bet Lietuvos klubai susidomėjimo neparodė, plus, aišku, labai anksti čia gavau pasiūlymą, pasišnekėjau su šeima, vaikai mano patenkinti, žmona patenkinta, tai manau, kad pasirinkom gerą sprendimą, plus vyriausias manęs labai irgi norėjo, tai pasirinkom taip pasakyti saugų variantą. Kaip manai, nedaug laiko iki atrankos pradžios, kaip seksis pasiruošti? Aš tikiuosi, kad viskas gerai bus, pasiruošim, turim dar čia, aišku, to laiko šiek tiek, tai manau, kad pasiruošim ir viskas bus gerai. Ko labiausiai pasilgė rinktinėje? Tai va tos visos virtuvės, sakyčiau. Visų, kaip paskait, bajeriukų, jo kelių, tai manau, to labiausiai. O pats jautiesi fiziškai pasiruošęs? Nežinau, matysim. Manau, jo.